24-asis Žydrės Patrankis, 30-asis Deivis Patrančius, 40-asis Arvydas Kalbenis, 54-asis Vytis Kuriakas. Ereliai, 2-asis Darius Marcinkevičius, 3-asis Aurimas Urbonas, 6-asis Laurynas Kalesnis, 14-asis Ignas Razutis, 15-asis Tomas Rimša. Thank you.
Vienas Stankevičius. Thank you.
Yeah.
Įvairias patrančius pasižiūrėjo antrąjį kartą. Ketvirtoji komanda ir kitas atvažiuoja. Buvo stato Tomas Rypša. Tomas Rypša.
Thank you.
いきます。 Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hey!
Thank you.